So we met through first mutual friends who told us about each other, and I first went on Facebook and kind of did a little research on who Justina was. So at first I saw her photos and I saw not only the physical, I guess, attraction of just seeing her face, but also the similarities that we have in common. So I was like, okay, this could work, or I really would like to meet her in person. So. Pirmą pasimatymą aš tikrai netyčia nusivedžiau į futbolo varžybas, į stadioną LFF mūsų pagrindinį, kur žaidė Žalgiris su A-lygoj su Jonavos komanda berods. Ir kiek žinau, jam tai padarė didžiulį įspūdį. Turbūt futbolą mylintį vyrą nusivesti pirmą pasimatymą ir varžybas, tai turbūt tiesiai 10-tuką pataikyta buvo. Right away I was like, okay, this is awesome because I'm a big footballer, and what better place to take a big footballer than a match. So yeah, eventually, just kind of started to date a little, and we went on a road trip to Europe together and got to know each other. And then ever since then, once I ended up going back to the US, we stayed in touch. And I knew then that I had to come back, and we eventually got married, started our family. Iš pat pradžių mes kaip irgi sustatėm buitį, sakėm, kad viską darom per pusę, 50-50, namus tvarkomės per pusę, gaminam per pusę, pramogas irgi per pusę, bet su laiku gavosi gal, kad kažkuriuos darbus aš labiau atlieku, pavyzdžiui, maisto gaminimo, kai kurios darbus namų tvarkymo Rokas. Kai mes taip pasikeičiam dažniau pamainom, tai ir tas ryšys tiek vaiko su tėčiu, tiek vaiko su mama yra žymiai geresnis ir artimesnis. Growing up, I think we got a lot of mom, which is good, but I kind of missed a lot of, dad being involved with us. I guess I come from a family of 4, 3 boys, 1 girl. So I kind of, missed a little attention to that. So that always stuck in my mind, when I have babies, I want to be able to, give them my attention so they don't feel neglected, and they also learn a lot from me as well as mom. Aš prieš tai pati futbolą pradėjau žaisti nuo 13 metų, žaidžiau ir Lietuvos nacionaliniai rinktiniai, tiek jaunimo rinktiniai, tiek U19, tiek moterų rinktiniai. Paskui nusprendžiau tapti teisėja, kai futbolininkės karjera jau ėjo pabaigą. Dabar teisėjauju, turiu FIFA kategoriją. Once I, met her and I knew she had a professional career, not only with her business side, but also with sports. So I knew, again, that I would have to do my part. I couldn't just, you do your thing, I do my thing, and we'll meet in the middle. She would have definitely struggled. So I tried to lighten that side of her mom duties so that she can comfortably, travel abroad and referee a game, or if she has to coach, she can go coach her little girls in practice or during games. Yra malonu bendrauti, kai tave ir gyventi, kai tave palaiko, net tose srityse, kur visuomenė yra nusistačiusi. Kai išgirsti visokių komentarų teisėjaujant, pagalvoju, gal taip iš tikrųjų yra kažkas negerai, kad būtent apeliuoja taip, nes aš esu moteris teisėja, bet kai tenka padėti kitiems kolegams, teisėjams vyrams, tai kai išgirsti, kai juos dar labiau negražiau apvardžiuoja ar kažkokias reiškia protestus, tada supranti, kad yra problema ne vyro moters, o yra tiesiog profesijos teisėjo. Moterų futbolas nuo vyrų futbolo lyginant yra man, ne tik man asmeniškai, bet ir kitų nuomonė atraktyvesnis, vien dėl to, kad yra
visų pirma, daugiau atakuojančio futbolo, vyrai kartais susižaidžia poziciškai, tuo tarpu moteris pasižymė, kad ir esant rezultatui 10-0, 15-0, jos toliau tęsia atakas ir toliau stengiasi įmušti įvartį. Pasaulis keičiasi ir jis yra atviresnis, ir tas klaida yra didesnė, ir žinomumas yra didesnis, ir ta moteris irgi nori daryti tai, ką jinai mėgsta, ką jinai nori daryti, ir ta futbolo yra neišimtis.